Dar vienas gražus ir paprastas naudingas tuo pačiu Karulio preliudas. Šis preliudas grojamas dešinėje rankoje su trim pirštais. Bosas ir IM. Pirštai keičiasi. Žemyn nusileidžiam ir grįžtam atgal, ar ne? Pirmam takte bosas keičiasi G akorde, šeštas. Per oktavą sol natos. Sol pasilieka ir prisideda mi. Iš pirmo žvilgsnio šis akordas nelabai panašus į EM akordą, bet EM akordą mes dažniau grojame tokį, kadangi jis sudaro mi, sol ir si natos, sol natą sudaro, tai šiuo atveju sol natą perkeliama aukščiau pirmos stygos trečiam skirsnį. Ir kadangi taip grojame su mažiuku, bent jau man nėra labai patogu, aš jėmu tik tai mi su antru arba su pirmu ir vietoj ketvirto jėmu trečiu arba antru trečiu pirštu šiuo atveju patogiau. Vėliau jis turėtų atrodyti taip, ar ne? Bet aš įgroju su pirmu ir trečiu pirštu. Ir gaunasi. Ir štai jau palieku. Galiu gėjimti su mažiukų pirštų ketvirtu iš karto. Tada, aišku, jungti į EM būtų žymiai paprasčiau. Todėl visą laik žiūrėkite, kairėje rankoje rinkitės pirštus taip, kaip jums patogiau. Yra visą laik eilė variantų, kuriais galime naudotis. Paskui, sekančiam trečiam taktį pirmos eilutės, ar ne, C. Keičiasi. Ir bosai paprastai būna iš eilės. Šitam preliudėki bosai šokinėja. Neužgauni ketvirtos stygos, bet iš trečio. G akorde ar ne, pirmam skirsnį, pirmam taktį aš groju šoku dar aukščiau. Aš šoku per dvi stygas. Ir tai geras pratimas nykščiui. Startas AM akordas. Ana klasikinės, vėlgi bosas peršoka per ketvirtą stygą. Ir akordas D7, sekantis taktas. Kadangi akordas D7 jau žemai, tai bosas šalia ketvirtas ir trečias. Aš jau neperšoku per stygą kaip kitose. Ir labai gražiai įsiriša. Antras ir trečias pirštas pasilieka vietoje. Pirmą perstatau ant ketvirtos stygos pirmam skirsnį. Ar ne, gaunu B7 akordą. Kaip matote, gana labai patogu. Ir groju toliau. Gražus junginys D7. Tas EM akordas, šiuo atveju labai patogu pirmų ir trečių pirštų, aš paprasčiausiai pasirinku. Koks linkimas, man nieko perstatyti nereikia. Todėl tas pasirinkimas pirmų ir trečių pirštų visai tinkamas. Toliau eina akordas C, bet matysite ant pirmos stygos sol natą. Vėlgi aš užgaunu su ketvirtu pirštu. Ir spaudžiu trečiam skirsnį, taigi akordas C mes pradėjome tokį turėti.
Šiuo atveju naudojamas toksai. Dvi sol natos užgauna. Jis iš tikrųjų tolygiau skamba toksai akordas, labai dažnai yra naudojamas. Ir dabar gana įdomiai. Bosas pasikeičia, turėtų būti standartiškai trečia laisva styga, sakysim, sol. Bet panaudota natalia. Ir aš turiu antrą pirštą nuleisti žemyn per vieną stygą. Taigi gaunasi toks vat akordas, šiek tiek neįprastas, kaip C, bet matau ne visai C. Ir kas tai yra? Kodėl jis taip vadinasi ADD6? Tai yra C ADD6. Už tai, kad lenata nuo C akordo, o C yra do. Tai mes skaičiuom. Do, re, mi, fa, sol, la. La nata yra šešta nuo do natos. Ir kadangi čia būtent la nata panaudota, o ji yra šešta, už tai pažymėta, kad C, A, D, D, šeši. Ne, kad šeštas garsas pakeistas. Ir dabar statau vėl G akordą ir žaidžiama bosais vien. Kuri papildyta net 125 video pamokomis.